Čia žinių radijas. Ekonominiai pietūs. Sveiki visi, ketvirtadienis jau po piet, po 12 valandos ir laida Ekonominiai pietūs, laida vedu aš, Marius Dubnikovas ir su manim šiandien apie finansus ir ekonomiką kalbėsis Tadas Povilauskas, Seb banko vyriausiasis ekonomistas. Ačiū Tadai, kad atvykai. Sveiki visi, ačiū, kad pakvietė. Tai anonsė, aš dabar kažkaip tokią madą bandau įvesti, kad anonsė tokį patį ašinį klausimą užduodu. Tai anonsė parašiau, kad kalbėsime apie tai, kas nutiko šią savaitę, savaitės pradžioj pirmaninkės nutiko su finansų rinkomis ir kaip tai įtakos mūsų Lietuvos gyventojus dažniausiai susiduriančius su finansais tik per nekilnojimo turto rinką. Tai matėme turbūt vieną didesnių kritimų rinkų per paskutinius kelis metus, galbūt net ir nuo pandemijos ar net karo laikų. Ir kaip, kokios priežastys buvo, kad praktiškai visos turto klasės, akcijos, žaliavos, kriptovaliutos, jeigu jas galima vadinti turto klasė, praktiškai viskas krito žemyn per vieną dieną, staiga pirmanį išaušus rytui. Mm. Tai vat ką viską išvardinai, turbūt labiausiai galima sutrumpinti į atsitraukimas nuo rizikos. Taip, nes viską, ką išvardinai, ar kriptovaliutos, ar akcijų rinkos, o obligacijų paimingumai, ne, jie mažėjo, kalbant apie vyriausybių, tai buvo atsitraukimas nuo rizikingų aktyvų. Ir jis buvo labai stiprus. Aš sakyčiau, keli veiksniai lėmė taip, nes pakritimui, čia būtų labiau yra, kas yra, kad pakritimo mastas buvo labai didelis, ypač kalbant apie Japonijos rinką. Taip, tai čia sakyčiau, turbūt labiausiai tuos saugiklius ir išmušė Japonijos akcijų biržą, nes kai pirmadienį ryte pamatai, kad Japonijos akcijų indeksai krito 10-12%, tai supranti, kad čia kažkas daugiau negu įprastas rytas ir ne tai, kad bėgimas, tiesiog buvo daugiau pardavėjų ir panašiai. Tai tiesiog faktas, kad turbūt buvo susidėjo tai, kad buvo labai greitai likviduojamos pozicijos. Tai susiję turbūt su, kad yra vasara, yra toksai pasyvesnis metas, būna mažesnis likvidumas, būna mažiau tos prekybos. Ir tie saugikliai buvo grįžti išmušti turbūt, ir tie margin callai prasidėjo, vėlgi aš gal kalbu sunkiai, bet tiesiog trumpu laikotarpiu buvo faktiškai daug pardavėjų ir buvo mažai pirkėjų. Ką metėm antrąjį trečiąjį, situacija stabilizavosi. Taip. Mm-hmm. Tai čia toks buvo, kad mažas likvidumas plus greitas pelnų fiksavimasis, nes vėlgi turbūt čia, kaip sakyti, yra kaip aš sakau, tai, kas vyko penktadienį, pirmadienį, tai nereikia susieti labiau su realia ekonomika, turbūt tai su finansų rinko situacija, nes faktas tai, kad daug kas buvo užbrangę labai stipriai, taip, užbrangę labai daug stipriai ir galbūt to pagrindo daug nebuvo, tai nereikėjo daug, kad pradėjus fiksuoti pelnus, pasijungtų kiti ir greitai atrastų daug pardavėjų, esant mažam likvidumui, pirkėjų taip greit neatsirado ir buvo staigus nubildėjimas žemyn. Tai, o kodėl, tai prisiminkim, Japonijos centrinis bankas praeitą savaitę antrą kartą padino bazinės palūkanų normas ir iš esmės, ta susijaukė istorija to vadinamojo carry trade'o, plus atėjo blogesni duomenys iš JAV ir vėlgi, priminkim, kad ir prieš dabar jau 2 savaitės JAV centrinis bankas, kaip sakyti, užuominos aiškus buvo, kad mes žiūrim į darbo rinką kaip pagrindinį rodiklį ir rugsėjį palūkanų mažinimas, kaip jis yra labai, labai realus. Ne, o kaip finansų rinkose mėgstama, kad perki gandus, parduodi faktus. Ne, tai turbūt irgi, jeigu, kaip sakyt, Fedas pradės mažinti palūkanas, jie žiūri darbo rinką, aha, tai gal su darbo rinka tikrai yra kažkas nelabai gerai, o kaip tik penktadienį išėjo duomenis ir ta baimė dėl recesijos, staiga išaugo. Tai vat viskas susidėjo į krūvą ir turėjom tokią pakankamai įspūdingą pirmadienį. Reakcija buvo išties įspūdinga, nes tas baimės indeksas arba sviravimo indeksas VIX vadinamas, jisai šovė į viršų, rodydamas aukštesnę riziką, praktiškai tik tai 3rd kartą tokio lygio per paskutinius 20 metų. Tai buvo prieš pandemiją tas šuolis toksai ir buvo
prieš arba jau įvykus vasario 24-osios dienos. Mm. Galbūt ne, dar vasario 24 netgi buvo silpnesnė, o prieš 2008 metus buvo šuolis per tuos. Bet paaiškink, aš manau, kad daugelis klausytojų norėtų sužinoti, kas yra carry trade'as tas minėtamas, nes jisai vat, ekonomistų galvoja, žodžiuose dažnai paminimas, bet aš manau, kad didžioji dalis žmonių nežino. Tai tiesiog, kai skolinėsi pigiai ir investuoji brangiau, taip, ir skolinėsi, nes Japonija vis tai būdavo žemų palūkanų šalis, na, bent pastruosius 20, turbūt 5 metus, nes palūkanos, kada ten Japonija turbūt gal buvo padidintos 2006 metais, paskui turbūt 2011 metais, bet jos buvo padintos iki 0,5%, ne, ir paskui vėl sumažintos, žemiau nulio, ir, na, iš esmės tai garsėjo mažų palūkanų šalis, ir ką dar turėjom pastaraisiais metais, kad Japonijos jena vis pigo. Tai vėlgi, žiūrėkit, pasiskolini pigiai, net kartais nebandai užsihedžinti pasiskolintos valiutos ir galvoji, neapsidrausti, taip, neapsidrausti, tai galvoji, Japonijos siena vis tiek pinga, tai aš pasiskolinu pigiai, tada, na, prasiverčiu į JAV dolerius ar eurus, investuoju kažkur į tuos vertybinius popierius, kurie neša didesnę gražą. Na, tai vėlgi gerai, jeigu investuoji bent jau į obligacijas, taip, mhm. tai aš tikiuosi, bet turbūt buvo ir tų, kurie investavo ir į nuosavybės vertybinius popierius, tai vat vėlgi, tada užsifiksuoji tą didesnę gražą ir iš to skirtumo pavadinkim gyveni, taip, jeigu dar leverage, dar skolą naudoji, tai ta graža padidėja, bet visa tai veikia, na, kol skolinimosi palūkanos yra mažos ir kol valiuta silpnėja, kalbant apie Japonijos sieną. Tai kas atsitiko vat, prieš savaitę ir dar šiek tiek anksčiau Japonijos siena pradėjo stiprėti ir pakankamai stiprinės ir pats Japonijos centrinis bankas, na, pasakė, kad jau per pigi yra jena ir mes ir jie patys pradėjo suprikinėti, dar buvo palūkanų normos padidintos ir šita istorija pasarė nebe tokia atraktyvi ir turbūt buvo pradėta kaip sakyt, uždarinėti šito sandorius, tai pardavinėti turtas vakarų pusėje, ne, buvo imta gražinti paskolos. Norint gražinti paskolas, reikia na, dolerius paversti vėl į jenas. Tai ką darai, tu perki jenas, Japonija dar labiau pradėjo stiprėti ir taip turbūt per 2 savaitės Japonijos jena sustiprėjo virš 10%. Mhm. Tai va čia tokia, turbūt, sudėtinga istorija trumpai, bet na, čia tokie dideli pinigai vaikšto. Teko matyti skaičių, kad apie 4 trilijonus dolerių vertės gali būti šita rinka, tai yra, kitaip sakant, skolinasi pigiai svetimus pinigus iš arba visiškai nemokama Japonijoje, investuoja į JAV dolerius ir yra obligacijas Jungtinių Amerikos valstijų. Ir ta pirmanį gavosi viskas atvirkščiai. Tavo kaina padidėjo skolos, o turtas sumažėjo. Ir bankas paprašė prinešti pinigų daugiau. Turbūt problema, sakyčiau, daugiausia buvo tiems, kas buvo neapsidraudę Japonijos sienos pusės. Mm. Taip, kas nebuvo. Nes vėlgi, turtas, jeigu investavai į JAV obligacijas, tai iš to gerai uždirba iš tiesmės. Mm. Bet kitoj pusėje, bet jeigu buvai neapsidraudę savo Japonijos pusę skolinimosi jenomis, Tada buvo blogai. Na gerai, dabar žmogus klauso, pavyzdžiui, šios laidos ir sako, okei, ten 4 trilijonai dolerių, neįsivaizduojamas skaičius, kažkur kažkas tai kažką tai daro, banguoja, o kaip mano tai gyvenimą įtakoja, pavyzdžiui, šitas procesas? Aš skaičiu, turbūt eiliniam lietuviui pernelyg kol kas nereikia šiso, čia turbūt pernelyg daug skirti tam dėmesio ir reaguoti antraštės, ne, nes ką matėm, kad ir daug tų antraščių, ypač šiais laikais, kai turbūt nemažai antraščių rašoma ir dirbtinio intelekto, jos yra vis dramatiškesnės. Turbūt, kas yra gerai iš gyventojo, ne gerai, bet tokio, tiek, na, yra nemažai namų, kurie yra pasiskolinę, tai kad tiek per tas kelias dienas padidėjo tikimybė palūkanų normų mažinimo ir iš JAV centrinio banko ir iš Europos centrinio banko. Tai vat, ką atspindi ir sumažėjęs faktinis euriboras, taip, nes, na, ar tai būtų 3 ar 6 mėnesių euriboras, jisgi iš esmės įskaičiuoja, kokia bus bazinė palūkanų norma per artimiausius 3 ar 6 mėnesius. Tai kadangi, na, išaugo lūkesčiai, kad gal drąsiau didinti šiais metais ECB palūkanų normas, tai tas faktinis euriboras ir sumažėjo, vat dabar 6 mėnesių, tarkim, 3,5% euriboras, kas yra vis tiek jau yra, pikas buvo truputį virš 4%, na, tai yra, bet vėlgi, žinot, čia yra lūkesčiai ir kodėl aš sakau, kad reikia labai, na, neužbėgti įvykiams už akių, dar yra mėnuo laiko iki
to laiko, kai susitiks Europos Centrinio banko vadovai. Ir iki to laiko dar daug turbūt vandens nutekės ir finansų rinkose dar sulauksim ir infliacijos duomenų apie rugpjūčio mėnesį. Šitoj vietoj turime padaryti pertrauką, laidą Ekonominiai pietus, laidą viduje, aš Marius Dubnikovas ir kartu su manim Seb banko vyriausias ekonomistas Tadas Povilauskas. Iki greito susiklausimo. Ekonominiai pietus. Grįžtame po pertraukos, laida Ekonominiai pietus, laida viduje, aš Marius Dubnikovas ir kartu su manim kalbasi apie ekonomiką, iššūkius ir audras, kurios nuvilnijo per šią savaitę. Tadas Povilauskas, banko vyriausias ekonomistas. Baigėme ties Euriboru, infliacija ir šiais rodikliais, kurios daugelis rūpinasi, bent jau praeitais metais tikrai buvo susirūpinę žmonės. Tai kalbėjome apie tai, kad 0,5% jau sumažėjo Euriboras ir kiek tavo skaičiavimais va, tai įtakoja vidutinę šeimą? Va, na, akivaizdu, palūkanas mažėja, jau kažką galime pradėti jausti jau paskolose? Jau turi jausti, vėlgi, jeigu yra 6 mėnesių Euriboras, taip jis vadinasi persiskaičia palūkanos 2 kartus per metus. Tai pikas Euriboro buvo praeitų metų pabaigoj, na, tai kaip minėjau, jeigu sumažėjo Euriboras nuo 4 iki 3,5%, tai yra 0,5% dabar vidutinė nauja paskola yra apie 100 tūkstančių eurų, taip, tai per metus susitaupo jau 500 eurų palūkanų, kas per mėnesį gaunasi turbūt apie 400 eurų, tai yra vis tiek, tai yra šistas, taip, ir aišku, tai, na, šties taupyti pinigai, jie gali būti išleisti Lietuvos ekonomikoje. Na ir kitas dalykas, jau galima paskaičiuoti procentinį pokytį nuo vidutinio atlyginimo, tas 40 taip, eurų, taip. Tai čia kiek sudaro? Na, jeigu vidutinė alga yra apie 1200, tai turbūt kokie 3%. Taip, taip. Praktiškai alga, jeigu didės šiais metais kiek 10% plius minus, tai dar viršaus, taip. Dar 3% atkeliauja. Paminėjai infliaciją. Kokia jūsų banko, sakykime, požiūris į infliaciją šiais metais, kitais metais prognozės ar kažkokie tai galimi dalykai? Nes akivaizdu, kad pajamos didėja, kokie čia pokyčiai? Kol kas, sakyčiau, bent ką turim dabar, tai viskas daugmaž ramiai ir pagal tas projekcijas, kad šiuos metus baigsim taip su vidutinė infliacija apie 1,2%, tai tikrai džiaugiuosi, kad turbūt yra jau tokie daugiau negu virš metų, kai infliacijos prognozės nenutolsta, na, faktas nenutolsta nuo prognozių. Iki metų pabaigos kol kas didesnių pokyčių nemanau, kad kas ir bus, nes tiek energetikoje kol kas ramu. Aš skaičiau, kiti metai yra tie pokyčių labiau galbūt metai, nes vis tiek turim akcizų padidėjimą nuo kitų metų. Tai kalbant ir apie degalus, ir apie alkoholį ir cigaretes, ypač degalų akcizas, jisai stipriai auks, tai iš čia ateina nemažas pokytis. Kitas dalykas, vėl kas bus po naujų Seimo rinkimų, taip, galbūt bus grįžta, vis tiek, ką mes matom ir Estijoje, ir Suomijoje, kad na, yra ten judinamas ir PVM-as, judinami ir GPM-as, ir kiti mokesčiai. Į kurią pusę? Į didesnę pusę, tai vat žiūrėsim, kas bus na, iš valdžios pusės sprendimų, kurių turbūt gali būti, nes vėlgi, jeigu kažką nori daryti stipresnio, reikia daryti pirmaisiais mėnesiais išrinkimo, tai vat pažiūrėsim kitų metų pirmą pusmetį ir daugiau turbūt iš tokių pokyčių, na, paslaugų kainos jos tikėtina. Paslaugos prekės, čia yra skirtumas, nes jis iki šiol buvo ryškus labai. Jis ryškus ypač šiais metais, tiek paslaugų infliacija yra taip apie 6%, tai kitais metais, manau, bus kažkas panašaus, nes vėlgi minimalios mėnesio algos siūlymą iš vyriausybės jau turim, taip, jeigu iš socialinių reikalų, apsaugos reikalų ministerijos turim siūlymą, tai didinimas pakankamai nemažas, žiūrėsim, aišku, vėlgi, kiek kitąmet augs. Šiaip vidutinė alga, taip, tai tiek mano nuomonė, kad tas turėtų būti lėčiau negu šiais metais, kažkur tarp 8-9%, tai kažkiek to spaudimo paslaugų kainoms gal bus kiek mažiau, bet vis tiek turbūt 5-6% paslaugų kainos kitais metais didės. Tai kaip sakant, reikia pasiruošti, kad kirpėjai kainuos brangiau. Na, ta istorija turbūt jau čia 15 metų nuo krizės yra, kad kas metus kainos pakeliamos.
Mini, kad vidutinis atlyginimas 8-9%, nors tas mažiausias atlyginimas, minimalus atlyginimas yra didinamas gerokai virš 10%. Tai reiškia, kad verslas jau nebegali judėti tuo pačiu tempu, kaip buvo didinami minimalus atlyginimas. Taip, ta prielaida tokia yra ir, ne, ir šiais metais yra panaši, ką mes matom. Sakyčiau, dabar gal metų pradžioje tiek nebuvo, dabar vis tiek šiais metais minimali mėnesio alga didėjo apie 10% padidėjo nuo metų pradžios. Na, manau, kad vat mes dabar vėlgi bus paskelbti ir antro ketvirčio duomenis, tai ir paskui trečią ketvirtį privačiam sektoriui tas vidurkis, jisai augimas bus šiek tiek lėtesnis negu 10%. Tai galimybės mažėja, sakyčiau, kur dar kitas yra nežinomasis vis tiek ir ką išgirsim rugsėjo pabaigoje, turbūt spalį, kiek valdžios sektoriuje didės atlyginimai kitais metais, nes vis tiek trečdalis žmonių čia dirba ir irgi tai bus, pavadinkim, ženklas rinkai ir na, kiek to bus saugimo, kiek ten bus saugimo, ne šiais metais valdžios sektoriuje algos augos sparčiau negu privačiam. Kiek įtakos, pavyzdžiui, valdžios sektorius paminėtas yra, įvyko ta reforma, kur buvo peržiūrėta valdininkų, sakykime, algos, tai yra ir tame tarpe ir naujasis Seimas jau turbūt dvigubai gaus didesnius atlyginimus, taip pat kiti tarnautojai, tai turi kažkiek įtakos bendriems rodikliams, ar tai yra labai lokalus dalykas? Dabar aš bandau prisiminti, man atrodo, bent kol kas, ką turim iš pirmo ketvirčio, antro ketvirčio, ten kažką labai didelių pokyčių nėra. Taip, mes ten labiau yra iš valstybės sektoriaus, galbūt ne iš administravimo, bet iš sveikatos sektoriaus, švietimo sektoriaus, ten yra tas toksai šiek tiek didesnis algų augimas, bet vėlgi tai yra ankstesni susitarimai tarp sektorių ir valdžios, tai ten yra didesnis augimas viešo administravimo. Sakyčiau, apie 10%, taip nieko kažko labai skirtino, bent kol kas nepastebėjau. Neduoda įtakos. Ta prasme, iš esmės vis tiek lieka tie drambliai, ant kurių stojom, tai yra sveikatos, švietimas. Bet vėlgi, aišku, administravimas vėlgi, jis neatsilieka nuo privataus sektoriaus, kas irgi yra gerai. Vis kalbėdami apie atlyginimus, kalbamės apie tai, kad efektyvumas, darbo efektyvumas, jis ir Lietuvos bankas vat, buvo apžalga minėjo, kad na, šiais metais tarsi jau atlyginimai gerokai šoliuoja priekyje prieš tai, kiek sukūrėm papildomų produktų. Nedarbo lygyje nėra pokyčių, kad vat, augant atlyginimams, tas mūsų nedarbas pradeda kažkur tai mumis spausti. Nedarbas yra šiek tiek yra padidėjęs, faktas, lyginant nuo karo Ukrainoje pradžios, nes vėlgi turbūt tuo laikotarpiu lyginantis, tai nedarbas, bet vėlgi jo lygis, jis padidėjimas nėra toks, pavadinkim, reikšmingas. Ar galim parašyti antraštę, prasme, Lietuvos nedarbo rodikliai yra tokie blogi, kad artėja krizė? Ne, faktas tikrai, kad kol kas to negalima pavadinti, žinot, vėlgi gal kažkiek tuos duomenis tampa sunkiau interpretuoti, nes daugėja dirbančių užsieniečių, taip, mūsų rinkoje. Ir ką mes vis dar matom, aišku, dabar jau taip lėtėjančiai, bet, na, kad dirbančiųjų skaičius nuolat auga Lietuvoje, taip, tai tada toks, kas sakyt, ekonomikų yra, kuo yra daugiau dirbančiųjų, tuo, kaip ir gali kur daugiau tos pridėtinės vertės. Tai irgi galbūt buvo tų baimių, ne, galbūt daugiau dirbančių užsieniečių, kurie dirba. Na, už tą galbūt mažesnį atlyginimą, tai gal auga nedarbas na, tų lietuvių vietinių labiau negu turėtų, bet vėlgi kažkokių didelių pokyčių kol kas kas nėra. Tai sakyčiau, na, kol kas pakankamai stabiliai viskas su darbo rinka. Kaip tai paaiškinti? Ta prasme, dirbančių žmonių skaičius auga, bet ir nedarbas padidėja. Tai, vat, iš kur tas atsiranda, tas atrodo, turėtų užimtumui augant, turėtų tos nedirbančius vis kramsnot patruputį. Tai bendras skaičius yra augantis. Vėlgi, reikia žiūrėti, kas yra tie bedarbė, ką mes matom. Tai, sakyčiau, daugiau tai yra vyresnio amžiaus žmonės. Taip, tai galima, bet aišku, reikia klausti, ne, tie vyresnio amžiaus žmonės, ar tai yra susiję su tuo, kad sveikatos problemos, ar yra kažkokia atskirtis ir kad tiesiog, na, nebegali susirasti kito darbo, netekęs, tarkim, esamo. Kas dar iš turbūt tokių atsakymų, vėlgi, kaip matom, nes yra ir klausima bedarbių, na, kodėl esi bedarbis. Tai, sakyčiau,
yra nemažai padidėję tų, kurie sako, kad aš pats nusprendžiau būti bedarbiu. Tai vat, sakyčiau, čia toks labiau galbūt indikuoja apie demografinius pokyčius, kaip minėjau, kad vis tiek stipriai daugėja žmonių, kuriems Lietuvoje yra arti 60 metų, nes vis tiek senstam, tai turbūt dalis tų žmonių nusprendžia, kad na, prieš pensijinį amžių gal kaip sakyti, nedirbti, negu ieškotus kito darbo. Tai, sakyčiau, toks labiau turbūt pas tom demografiniais pokyčiais susijęs, tas šiek tiek padidėjęs nedarbas. Gerai, šitoje vietoje turim padaryti pertrauką, laida Ekonominiai pietus, laida vedu aš Marius Dubnikos ir kartu su manim Seb Banko vyriausias ekonomistas Tadas Povilauskas, kalbėdėmės apie demografiją ir ekonomiką. Iki greito susiklausimo. Ekonominiai pietus. Sveiki visi, grįžtame po pertraukos, laida Ekonominiai pietus, laida vedu aš Marius Dubnikovas ir kartu su manim Tadas Povilauskas, Seb Banko vyriausias ekonomistas, kalbamės apie kiekvienam žmogui aktualius klausimus, infliaciją, pajamas ir pagaliau tiesiog pinigus. Baigiam kalbėti apie nedirbančius žmonės, kad vis tik tai turime problemą su vyresnio amžiaus žmonėmis, kurie galbūt patys nusprendžia nedirbti arba, sakykime, negali įsidarbinti dėl sveikatos ar dėl kvalifikacijos ar pagaliau. Žmogus ne toj vietoj, o darbas kitoj vietoj, tai, bet vis daugiau diskusijų Lietuvoje atsiranda, pastebiu, apie tos 20% žmonių, kurie yra ties skurdo riba ir gerokai atitrūkę nuo likusių 80, kurių pajamos ir auga ir taip toliau. Kokios priežastys yra, kad mes turime penktadalį žmonių, kurie yra tikrai sudėtingoj padėti ir ką reikėtų daryti, kad mes to neturėtume? O gal čia yra normalu, gal čia yra pasaulinė tendencija? Ne, pasilyginti su kitom Europos Sąjungos šalim tą darom ir vis tiek tas skurdo lygis jis yra didesnis negu vidutiniškai Europos Sąjungoje ir kai esame labiau pačioj pagal šitą rodiklį ir kadangi yra įtraukiami visi namų ūkiai, tai kas labiausiai atsiduria, tai atsiduria pensininkai. Tai čia turbūt labiau toks yra atsakymas, kodėl turim tą didelį tą skurdo lygį, tai yra, kad na, pensijos paprasčiausiai yra per mažos. Šiai minutai pensijos per mažos. Ir nes vėlgi, turbūt pensininkų Lietuvoje yra, kur gauna senatvės pensijas, taip apie 600 tūkstančių gyventojų, kas yra apie 20% visos populiacijos. Bet negalima sakyti, kad visi pensininkai skursta. Ne, negalima, aišku, negalima, bet vėlgi, tai yra santykinis skurdas, taip, tai vis tiek yra nustatoma tam tikra riba, kas dabar, jeigu gerai pamenu, yra 60% namų ūkių pajamų medianos. Ne? Tai dabar aš nepamenu, kiek tenais yra tiksliai eurų, bet ta suma yra mažiau negu vidutinė pensija. Tai iš karto greičiausiai patenka tie, kurie nedirba ir kurie yra pensininkai. Tai čia turbūt tas toks trumpalaikis atsakymas, nes jeigu esi dirbantis, tai faktas, nepatenki į šitą grupę, į skurstančiųjų, tai atsakymas būtų paprastas, reikia didinti pensijas. Bet pensijos juda pagal formulę, kodėl jos neišoka aukščiau? Pensijos juda pagal taip formulę, bet žinot, pastaraisiais metais buvo tai, kad prognozuojamas algų augimas būdavo lėtesnis negu gaudavosi faktas. Tai dėl to tas santykis jis niekad labai ir nepajudėjo, nes tas siekis yra turėti tarp 45 ir 50% vidinio darbo užmokesčio. Šitame rėžyje nusatyti, sumaišiau čia minimalią algą, pensija tai yra lyginant su darbo užmokesčio fondu, taip, ta formulė yra, tai šiek tiek sparčiau augo, taip, nes turbūt darbo užmokestis augo apie 10% Lietuvoje, o vis tiek būdavo šiek tiek pridedama ten, turbūt dabar auga šiais metais apie 13% vidutinė pensija. Tai labai kol kas panašu yra, ne, tai va sakau, kad tas apie 20% laikosi pajamų nelygybė, tai situacija nėra blogėjanti. Bet nėra blogėjanti vėlgi, kadangi šiek tiek yra pridedama, ne, iš biudžeto. Čia turbūt vėlgi, turbūt ir žiūrint į kitus metus, beje, bus irgi įdomu, aišku, nes turbūt formulę, pažiūrėsim, formulę rodys turbūt tą patį apie 10% didinimą kitais metais, tai žiūrėsim, kiek valdžia pridės, taip, nes turint meni, kad Seimo rinkimai spalį, gal bus pridėta kiek ir daugiau. Pakalbėjom apie tuos žmonės, kurie skursta, apie lygiai 80 kažkur juda į priekį ir akivaizdu, kad atlyginimai Lietuvoje juda
buvo OECD apžvalga, kad per paskutinius 5 metus realūs atlyginimai artinus infliaciją praktiškai pasaulyje greičiausiai augo. Pats dirbi bankė. Kokia čia tendencijos? Ta prasme, lietuviai toliau kaupia pinigus sąskaitose? Didėja pinigų kiekis sąskaitose, taip. Turim oficialius duomenis birželio pabaigai, kad sąskaitose buvo maždaug 8% daugiau negu prieš metus. Kiek čia pinigų, kad išgąsdinti visus skaičiais? Kiek, tai jeigu apskritai yra indėlių virš 20 milijardų, taip, tai, na, tai 8% yra tarp 1,5-2 milijardų papildomai per metus, taip, yra padidėję. Bet vėlgi, čia tu pasakyčiau, kad, na, tiek ekonomika yra auganti, taip, tai tų pinigų turi daugėti pa žmonės, tik tai turbūt labiau klausimas yra, kaip jie darbinami. Ir kiek jų išvežama į užsienį. Tai, sakau, tas augimas, kad turim plus 8%, jis audo dalyką, kad taupimo norma yra padidėjusi, turbūt per metus. Tai čia, kas yra gerai, kaupiasi tam tikrą pagalvę, jeigu ateityje kažkur turėsim vėl kitą pakritimą, ne, tai bus žmonių, kurie vėl bus susikaupę tam tikrą papildomą pagalvę, kas gali sušvelninti būsimą kritimą. O kitas dalykas rodo, kad, na, kad turbūt irgi tų investicinių idėjų vis dar pritrūksta, arba žmonės nėra linkę tiek investuoti, nes čia irgi turbūt daug kartų yra pasakota, bet na, netgi terminuotų indėlių ar kaupiamųjų indėlių galvojam, kad greičiau žmonės na, pervers pinigus išeinamųjų terminuotus, bet tai vyko pakankamai lietai, tai tas toks lietumas ir pinigų neįdarbinimas, jis irgi taip galėtų būti greitesnis. Man labai patinka klausyti pašnekovų ir užkliūna žodžiai, kurie yra pavyzdžiui. Buvo toks pasakymas, būsimas kritimas. Ar prognozuojate recesiją artimiausiu metu? Neprognozuojam, bet žinot, visi suprantam, kad ciklai turi baigtis kažkokiom recesijom. Ne, ir ypač čia turbūt, na, kalbant apie JAV, kur na, sunku būtų patikėti, kad Fedas iš tikrųjų išlaviruos tą infliaciją, kuri buvo 22 metais, kad pakėlė palūkanų normas dabar, jeigu jie sumažins ir kad visiškai sušvelnins ciklą, ne, ir jį užilgins. Tai pažiūrėsim, nes istoriškai būdavo, kad praėjus maždaug 12 mėnesių po paskutinio palūkanų normų mažinimo ta recesija JAV prasidėdavo. Ne. Yra daug tokių ženklų, istoriškai žiūrint, kur rodo, kad JAV jau recesija turėjo būti arba turi būti, bet jos nėra. Tai žinot, tai pasakyti, kad recesijoje dabar yra ar bus artimiausiam metu, nu, kaip ir nėra tokių aiškių ženklų, bet tiesiog istorija rodo, kad neturim užsiliuliuoti ir užmigti. Taip, vat kaip buvo ir su finansų rinkomis, kas buvo pirmadienį. Tai irgi, kad prieš tai tikrai buvom tą pusmetį užsimigdę ir kad na, viskas tik auga ir staiga vieną dieną -10%. Tai labai nesinori, kad tai būtų ir su ekonomika. Bet JAV paskutiniai rodikliai rodo, kad ekonomika augo 2,8% metinio augimo. Dar prieš savaitę džiaugiamės, kad viršė lūkesčius. Bet tai reiškia, nu, turi būti kažkoks labai rimtas lūžis. Taip, tai aš kalbu, kad to nėra ir sakyti, kad čia dėl to ir jūs nepamatysit niekur ekonomistų oficialiuose forecastuose prognozuojamos recesijos artimiausių metu, nes na, kol kas nėra tokių stiprių ženklų pasakyti, kad staiga kažkas sustoja, ne? Na, apart Trubinio turbūt apskritai nerasi ekonomisto, kuris turbūt pastoviai prognozuoja krizę, nes tada rizikuoji nepataikyti daugiau negu pataikyti. Taip, taip. Tas susitraukimas, bet aš pat savo niekada niekaip negaliu atsakyti klausimą, tai tu pasinaudosiu progą ir paklausiu. Tie 20 ir 22 metai, 23 galbūt metai, tai sunkus metai, pandemija, karas, sutrūkinėjusios grandinės ir panašus dalykai. Prieš tai buvo augimas nuo 2000 praktiškai 9 metų, tai jį čia turbūt 11, 12 ar 13 metų skaugimo, kaip mes čia beskaičiuotume. Ar tai nebuvo ciklo pabaiga ir mes negyvename naujame cikle? Bet čia turime neapstai apie JAV ir tas didžiasis nu, ekonomikas. Bendrai globaliai, ta prasme, nu, mes vis tiek, Lietuvoje mes atvira ekonomika priklausomi nuo užsienio judėjimo ir turime žiūrėti per petį, kas vyksta tenais. Tai aš gal sakyčiau, aš vėlgi toks geras klausimas diskusijai, na, JAV neskaityčiau to 20 metų pandemijos pakritimo kaip, pavadinkim, kaip recesijos, ar ne?
Nes vis tiek dažniausiai, jeigu ciklas, tai turi būti na, nuo recesijos iki kitos recesijos. Tai yra kas laiko, kad 20 metais buvo JAV recesijoje kelis mėnesius. Ne? Ir kad paskui atskaičiuojam naują ciklą nuo 20 metų. Bet man, sakyčiau, aš labiau skaičiau, kad nebuvo tos pabaigos 20 metais. Ir tai mes dar vis gyvename tame seniausiame cikle, vis dar gyvename ir mes tos recesijos dar neturėjom, ne? Nes tada būtų kaip ir 8-9 metai buvo, kai vis dar buvo recesija, baigėsi ekonomikos vienas tas ciklas, prasidėjo. Tai sakyčiau panašiau, kad jo, kad mes dar jame gyvenam ir kad dar turi būti kažkas rimčiau, kalbant. Na, apie negali būti taip, kad mes tikimės tiesiog išgazdinti 2008-2009 metų krizės, tikimės tokios krizės, kuri nu, būtų tokia baisi ir tada tas ciklas pasibaigė. Tai vienareikšmiškai Lietuvoje... Gal čia buvo tai... švelnus, toksai, kaip sakant, švelni žiema pradvelkė ir mes jos nepastebėjome net. Lietuvoje mes tikrai nepastebėjom, taip, ir, nes Lietuvoje čia jau tikrai, čia turbūt visi, kas dirba ekonomistai, tai jau mes žinom, kad mes turim tą inkarą nugaro ir mes atsimenam, kad recesija mums yra recesija lygu depresija, tai lygu 8 metų minus 15% BVP, bet tą jau reikia tikrai išmesti iš šiukšliadėžės ir kas dar taip galvoja, bet pastebiu, kad vis dar yra užsienyje taip galvojančių, kad Baltijos šalis taip turi kristi, tai... Tai va, tai tas inkaras yra, bet dėl JAV, na vėlgi, žinot, ko aš ne... Aš čia bandau prispausti. Šiek tiek norėčiau būti atsargesnis, kad nu, per daug būtų gerai, kad iš tikrųjų taip išlaviruotų centrinis bankas, kad na, padidini palūkanų normas iki 5,5% ir nieko. Mhm. Ir grįžti atgal. Ir grįžti, o kas tada toliau? Toliau gyveni, o kodėl ne? Taip, gyveni, taip vėlgi, bet tada... O kodėl tada mažinti palūkanas? Nes jų nereikia. Ta prasme, davė vaistų, aišku, čia vėlgi vyksta diskusija apie tai, kad ar tie vaistai apskritai buvo reikalingi tuo metu, nes nu, turbūt infliacija kilo dėl to, kad buvo aukštos energetikos kainos, visiškai ne dėl to, kad žmonės labai buvo perdėm optimistiški. Ir dabar tos, na, kaip sakant, gydymas praėjo, ligonis kaip ir apsveiko, tai vaistų programą sumažinam. Galima. Ir atsiminkim dar, kad tiesiog dar labai lemia valdžios politika. Taip, jinai, ir turbūt čia yra sakymas, kodėl padidinus palūkanas iki 5% JAV, kodėl nebuvo recesijos, nes JAV toliau gyvena ten su virš 6% nuo BVP deficitų. Taip. Mm. Tai vis tiek tai yra skatinamoji, duodi dopingo ekonomikai iš pasiskolintų valdžios pinigų. Čia geras kampas. Visos praktiškai valdžios skolinosi per tą sudėtingą laikotarpį. Skolos, na, Lietuvos turbūt neišaugo, ne? Ne. Praktiškai lyginant su ekonomika, mums pasisekė, kad ekonomika augo ir skolos augo. Mažiau. Jo, eurais jinai padidėjo. Eurais padidėjo, bet procentiškai lyginant su 19 metais, aišku, padidėjusi, bet lyginant su 21 metais nėra sumažėjus. Bet vat, didžiosios šalys, jų skolos, nu, jos sunkesnės darosi vis. Ir, nu, ypač JAV, taip. Jau panašiai kažkokia Graikija pagal su rodiklius, bet jau. Tik tais JAV turi savo centrinį banką, tai čia gelbėjo. Tai kokia išeitis? Ta prasme, toliau didinti tą skolą? Didinti skolą lėčiau. Lėčiau, taip. Ta prasme, kad ekonomika pasilytų. Kad lėčiau ir čia turbūt galima kaip apie skirtingą šalis, ne? Nes Lietuvoj turbūt gal mes kartais to bijom, ne didinti skolą, bet kita vertus mes turim pakankamai mažą skolą ir kai yra kažkokių rimtų problemų, na jas galima paspręsti skolintais pinigais. Dėl JAV... Na, klausimas, žinot, irgi turbūt čia 5-10 metų klausimą nieko nebus, bet paskui, kad netytų tas taškas, kai staiga supras, kad na, kiek dar gali pumpuoti pinigus į ekonomiką, iškolintų pinigų ir vis tiek reikės kažkada JAV kažkuriai prezidento kanceliarijai reikės pradėti rimčių tas skolas. Na, mažinti deficitą. O Lietuvai, ateina nauja valdžia. Nu, žiūrėsim, bus rinkimai, matysime, kokie rezultatai bus. Verta dar tą skolą didinti ar laukti, ar taupyti tą sakykime, rezervą ateičiai? Galima leisti didinti biudžetą, jeigu yra labai aiškus poreikis. Taip, nes dabar turbūt vienintelis poreikis, kuris yra aiškus, yra krašto apsauga. Mhm. Nes daugiau dėl ko, kur didinti labai stipriai išlaidas, na turbūt, ne turbūt, aš skaičiau, nėra kitų priežasčių, apart krašto apsaugos, dėl ko gali išeiti iš
na, tų visų deficito reikalavimų ir panašiai. Tai vat vėl bus labai įdomu pamatyti, ką naujasis, na, aišku, iš pradžių pateiks biudžeto projektą dabartinis Seimas, kaip pateisim į kitus metus, nes žinot, aplinkinės šalis jos nesismulkina, pažiūrėkit, Lenkai, ten Slovakai, Vengrai, tie patys Estai turi 3% nuo BVP deficito ir turbūt į kitus metus ten jie labai toli nenorės nuo to. Čia mes, kaip sakyt, mūsų vyriausybė, na, jau antri, treti metai suprognozuoja ten -2, -3, faktas yra žemiau 1. Tai mes tokie esam, kaip sakyt, dorovingi ir drausmingi. Žiūrėsim, ką sugalvos kitiems metams. Tai kitaip sakant, netgi neišeinant iš kriterijaus Europos fiskalinės drausmės, tų 3%, mes galėtume formuoti dar didesnius biudžetus. Na, tiek turbūt yra tas savas tikslas, yra turėti ten tą 1% nuo BVP struktūrinį deficitą. Na, pasakau, bet kai matant, ką daro kitos šalis, tai turbūt esant tikrai poreikiai, na, gal krašto apsaugą aš priminsiu, tas poreikis turbūt gali turėti tą virš 1%, tarp 1-3% deficitą. Ir manau, kad aš taip spėju, kažką mes tą ir pamatysim, projektuojant kitų metų biudžetą, kad ta skola bus didesnė, negu, ne skola, bet biudžetas bus didesnis, jo deficitas negu 1%. Gerai, kalbėjom apie valstybių skolas, gyventojų srityje. Kaip, kas vyksta su skolomis? Didėja, mažėja skolas, lietuviai nori labiau skolintis, ar ne? O, yra, pavadinkim, yra, praeitais metais buvo sulėtėjimas, faktas, kad paskolų portfelis augo taip, pakankamai lietai, ką mes tik žiūrim, turbūt lyginant su šalies ekonomika, su BVP, tai jeigu taip grubiai BVP auga, na, kokiais 5-6%, dabar, tai, sakyčiau, paskolų portfelis namų kaip panašiai tempu ir didėja, bet čia susiję, kad ten rinka, ne, praeitais metais. Sėk, būsto paskolos yra didžioji dalis žmogaus skolos Lietuvoje, tai kadangi aprimo ant rinką, tai aprimo paskolų portfelio augimas, bet šiaip žiūrint į pastaruosius mėnesius, sakyčiau, nuo kokio balandžio reikalai yra gerėjantis. Aš gal kalbu kaip banko atstovas gerentis, tai iš mūsų pusės, kad paskolų portfelis pradėjo stipriau augti, tai grįžta, sakyčiau, tie prasčiausi aktyvumo laikai, kaip ir panašu lieka už nugaros, kalbant apie paskolų paklausą, tai grįžta panašu. Tai labiausiai erzinantis tada klausimas iš karto, jeigu paskolos grįžta, palūkanos mažėja, pajamos didėja, tai kada nekilnojamas turtas brangs? Na, nominaliai jis ir nepigo, ne, kalbant eurais, jis ir nepigo. Kas yra gerai, kad to būsto yra pasiloj nemažai dabar pirminiai rinkoj, tai šitoje vietoje turbūt kažkokio didesnio pokyčio nebus. Bet faktas, kad, ne faktas, bet prielaidų, kad, kaip sakai, yra, kad ant rinkoje bent aktyvumas jisai turėtų būti didėjantis. O dabar nekilnojamo turto rinka, kaip ją galima įvardinti, ar jinai pirkėjo ar pardavėjo rinka? Kuris turi privalumų vis dar? Dar labiau turi pirkėjas. Vis tiek tų sandorių nėra tiek daug, ypač pirminiai rinkoje, tai ką mes dabar turim Vilniuje, vis tiek dar... Na, turbūt šiek tiek virš 200 sandorių, tai būtų pardavimai. Tai vis tiek tai nėra istoriškai daug, kaip būdavo ir 300, 400, 500 sandorių per mėnesį. Tai pasirinkimas yra, būsto sandėlys, pavadinkim, jis yra didelis. Ypač jis yra padidėjęs jau pastatyto būsto. Tai kol kas yra pirkėjo, bet, sakyčiau, vėlgi, situacija, na, yra gerėjant iš antai vystytojų pusės. Nes vis tiek ir euroboras yra pamažėjęs, marša yra pamažėjęs, tai, na, turbūt istoriškai tai būdavo, kad tai kaip turėtų daryti teigiamą įtaką rinkai. Taigi, taip sakant, aš tą, ką girdžiu signalą, tai yra, kad šiais metais, jeigu kažką galvoji pirkti, tai dar vis yra laikas tą daryti, ar ne? Na, žinot, kalbant apie būstą, tai, kaip sakom, turi išsirinkti savo būstą ir pagal savo finansinės galimybės, tai čia apie spekuliavimą nekalbėsiu. Bet žiūrėt, yra ir tų, kaip sakyt, tų didelių problemų, ne, tai yra vis tiek yra karas Ukrainoje, kaip kitais metais, kur link tas frontas pakrypsa, ne, kas bus, kokios iš ten bus naujienos, tai vis tiek girdim yra tų žmonių, kurie sak, ir šiais metais sako, aš dar palauksiu, kas bus Ukrainoje, ir atsiminkim, yra tų, kurie galvoja, aš palauksiu, kai baigsis ją prezidento rinkimai lapkritį, nes irgi, na, ar pasaulis nepasikeis po lapkričio mėnesio. Vat paties nuomonė, ar vienas ar kitas prezidentas, ar gali taip dramatiškai pasikeisti, pavyzdžiui, pasaulis? Ar tai nėra per daug dramatizuojamas klausimas? Geras tavo pastebėjimas, kad turbūt
istorija, paklausti, pasižiūrėti apie istoriją, turbūt sakytų, kad nepakeičia vienas prezidentas labai stipriai visko. Juolab, kad mes turėjom Trumpo kadenciją, turėjom pirmąją ir nieko, pavadinkim, eiliniam žmogui turbūt Lietuvoje netitiko, ne? Labai blogo. Aišku, ta antra kadencija bus kitokia, bet jo, dažnai čia vėlgi tas kaip sakyt, kai kažko bijai, randi priežasčių pateisinti savo baimę. Supratau. Pačiai pabaigai. Apkalbėjom praktiškai visas turto klases, kas vyksta su finansais. Lietuvoje vis tik tai žemės ūkis ir regionai, regionams tas yra labai svarbu. Turėjome didžiulius vyravimus, grūdų kainos, trašų kainos ir taip toliau. Kaip pats matai, artimiausius metus, ta prasme, sekantis sezonas, šis sezonas, turėsim bangavimą ar daugiau stabilesnį kažkokį laikotarpį? Aš manau, kad ir dabar mes šie metai, manau, kad jau yra pakankamai stabilus žemės ūkis, aš taip vadinčiau, nes praeiti metai buvo blogi. Dabar, kodėl sakau stabilus, nes vis tiek prisiminkim, jau praeitų metų, į šiuos metus atėjom, žeminių pasėlių būklė buvo labai gera, ne? Tai kalbant apie derlių, tik va prieš porą savaičių ta liūtis iš esmės pakeitė kažkiek situaciją, taip, bet iki šios tai kainos buvo daugmaž grūdų rinkoje buvo stabilios, ten trašų kaina sumažėjusi, tai tos žirklės neigiamos irgi jos susitraukė, sakyčiau, pakankamai stabilu šie metai ir dabar gal vėlgi žiūrint į tą žiemos sezoną, nėra viskas gerai tiems, aišku, kurie neužsifiksavo kainų per tą pakilimą grūdų kainų, kuris buvo gegužę birželį, nes priminsiu, buvo tas kainos ir 250 ir 260 eurų už toną, dabar grubiai 220 biržinė kaina yra. Ir aišku, tiems, kas nespėjo tų žeminių pasėlių nusikulti, ne, iki kas čia buvo liepos pabaiga turbūt, taip, kai buvo, buvo tos liūtis, bet vėlgi laimė tos liūtis buvo tuo metu, kai, nu, jau turbūt didžioji dalis jau žeminių rapsų, žeminių ten mėžių, žeminių kviečių buvo nukulta, tai tie nuostoliai irgi, jie tokie yra šį kartą žemaičiams tenka, taip, vargšams, bet bendrai vis tiek, padinkim, na, tai neturėtų būti ta situacija, kai sakyt, kad yra labai blogai. Tai, aišku, ūkininkams norėtųsi didesnių kainų, bet, sakyčiau, labiau tarp arčiau stabilumo. Gerai. Paskutinis klausimas labai trumpai. Tai visą šitą, ką mes kalbėjome apie bendrinant, jeigu Lietuvai sukurtume termometrą, tai Lietuva dabar yra geroj padėtyje, prastoj padėtyje, ar kažkur per viduryje, ar ir į kurią pusę juda? Jeigu lyginsime su Europa, mes esam tikrai geresniai negu vidutinė temperatūra tikrai aukštesnė, nes vat vėlgi šiandien kalbėjau su Latvijais, estai, švedais. Na, man yra, kaip sakyt, ką pasakau savo skaičius šalies, jie žiūri su pavydu, ne? Kad mes, kiek mūsų ir paaugo, ir BVP, ir infliacija maža, algos auga. Tai šiai minutei mes atrodom pakankamai gerai. Tai. Gerai. Ačiū tau, kad atvykai. Laida Ekonominiai pietus, laida vedžiau aš, Marius Dubnikovas. Ir kartu su manim bendravo ir diskutavo Tadas Povilauskas, banko vyriausiasis ekonomistas. Iki susiklausimo. Ekonominiai pietus.